šiandien gerai žaidė visi komandiškai, žaidėm labai. Gynybai stengiasi, dirbo, ko kai kurios važiuosi mums trukdo energijos gynybai. Tai šiandien pavyko susiginti, polime visi dalinasi kamuolį, visiems buvo smagiau žaisti ir to pasiekoje laimėjom. Labai daug energijos jūsų polime, labai gražu žiūrėti tai, kaip dariniai skirstotės kamuoliu. Toks įspūdis, kad kuo toliau, tuo geriau vieni kitus suprantate. Taip, nu, tai trūksta tiek laiko, naujai komanda surinkta daug jaunimo, kai kuriam dar reikėjo apsiprasti LKL kažkiek tų varžybų sužaisti. Ir treneris propaguoja tokį žaidimą, kad mes daugiau dalintumės, nežaisime po vieną, visi dalintumės kamuolį ir visi laimingi tada būna. Donatai, man palieka įspūdį jūsų paties žaidimą su Laurinu Biručiu ir toks jausmas, kad jūs dabar kuo toliau tuo dažniau ieškot viens kito, kada galite sužaisti žemė oras. Čia teisingai pasirodė? Ne, nėra, kad taip visą laiką ieškot, bet tiesiog, kad Laurinas didžiausias žmogus, tai dažniausiai jo tenka žaisti, o praeitais metais su Martynu pavyko, šiandien su Laurinu pavyksta. Man svarbiausia, kad būtų gynyba komandinė, visą laiką komandinė, polime turi žaisti ir dėl žiūrovų, tai čia taip gaunasi. Klausė Karolis, kad kodėl vienas kitą ieško. Aš kartais juokais pasakau, kartais rimtai, jūs norit gerai sužaisti, jūs turi draugauti su žaidėjai. Tas, kur kamuolį turi, kur dalyjasi, tai jis nori paduoti asistus, o jūs norit gražiai taškus pelnyti. Tai ir žiūrovams smagu, ir tiem žaidėjam malonu, tai va tokį žaidimą propaguojam. Aišku, ne visą laiką tas pavyksta, taip kad čia gal labai teisinga mintis, kad kuo toliau, to geriau pažįstat, tai kažką lygti ir dirbam, darom, ne viskas gaunasi iš pat pradžių, traumas įneša savo, kažkokį tai indėlį, kai eina kitas žmogus, neužtenka drąsos ir taip toliau. Aš džiaugiuosi, kad vat suprato, kad gintis reikia, mes skaudžiai pralaimėjome namuose Dzūkijai ir kad reikia gintis būtent komandiškai, tai to pasiekoje gal, sakysim, ir gavosi, kad neleidom labai daug taškų įmesti. Jeigu gerai gynės, tai smagu ir žaisti polime. Šiaip pergalių nėra daug Lietuvos krepšinio lygoje, tik ketvirtoji, bet žaidimas vis gražėjantis ir kovingumas toksai yra, kuris malonus žiūrovams. O jūs pats sezono pradžioje sakėt, kad vis dar daugiau treniruojat nei strateguojat. Tai gal dabar jau pradedat po truputėlį ir strateguot su šitą komandą? Ne. Dar tolikį strategiją, aš čia per treniruotę vieną kartą pasakiau tokį jumorą, kaip galima sukurti žaidimą. Ir aš jam sakau, tu ten žemintas, aukštynai, jie taip galvas skraipė, sako, va čia tai man smagu, bet šitą darbą turi daryti žaidėjas. Ir kai jūs vienas kitą gerai suprasit, tai sakysi, Laurį žemyn, ir žinot, kas ten, kur ką stato, užtvaras dar kažkas, o nereikia rodyti ten pirštais derinius, nuskautina, nužiūri, jeigu parodote, žino, a, čia bus backscreen. Tai aš norėčiau tokį žaidimą, kad nereikia tų daug kalbų, daug žestų, o ten tiesiog iš pusės žvilgsnio Laurina į žemyn, Laurina į šonę, ten dar kažkas. Tai dar labai daug ką reikia mokyti, kad jie suprastų gynybą. Džiaugiuosi, kad padarėm išvadas, kad mus labai skriaudė, užmėtė ir galbūt Dzūkijai toks netikėtumas buvo, kad mes agresyviau pasidengėm ir sakysim, Lina Vickas, ne Hernandesas, kažkiek tai 30 mums neprimėtė. Su Europos čempionų kolega šitoj kategorijoje Dainių Šalengas susitiko šiandien, teko pasikalbėti? Taip, pati jie pasveikino. Sakau, man labai malonu matyti, sako, tai neaišku, treneri, kai bus po varžybų, gal ten minėsit mane bloguoju, ką nors padarysi. Aš sakau, savo žmonėm, savo tiem čempionam visą laiką linkiu sėkmės, po varžybų, sakau, ir bus matyti, kiek malonos tas tavo žaidimas bus ar nemalonos, ar tu mums blogybį pridarysi. Bet aš iš tikrųjų sakiau nuoširdžiai, aš dirbu tokius žmonės ir stengiuosi būti nuoširdus. Pergalės, iki iškovot, yra kiti žmonės. Revanšas prieš Dzūkus pasiektas dar didesnių skirtumų, negu jūs pralaimėjot pirmasis rungtynės. Labai didelis pasikeitimas lyginant su dar neseniai palyginti vykusiomis rungtynėmis. Pasakysiu, kaip sakant, tokia sena ta frazė, ko sunkiau, to geriau. Dabar iškritė tris žmonės, dabar ir Pliujų to nėra, ir Zeislofo nėra, ir Vaitkaus dar nėra tų tokių atakuojančių, bet šventorio tai čia nebūna. Gražu žiūrėti, kaip Šaulys, sakysim, atakuoja, gražu žiūrėti kitus žmonės, gražu žiūrėti Lauryną, pasakiau, vaikas nepyk, kad aš tau mažai dėmesio, tu turėjai daugiau įsireikšti, turėjai daugiau pasirodyti prieš juos, nebuvo čia tokie tvirti žmonės, tai ne, nieko viską galėti, tai aš džiaugiuosi, kad nėra tokių, kurie riečia nosi, bet jie daro išvadas arba daro žaidimo geresnį. We had too many mistakes, too many turnovers, some missed shots, we lost the boards, and the game from there went downhill. Okay, like said, Samats, we opened the game good,
And we have chance in first quarter to break the game, but we miss some a lot of open shots. We have a lot of miscommunications in defense, especially on perimeter. We don't box out, and after this we miss game rhythm. We did a lot of mistakes in defense. We don't score open shots again, and happen what happens like second game, and this is not acceptable. We must to find way to change something, and we have now 8 next days to rebuild our spirit and rebuild our game and to go on good way.